Esu Linas Marganavičius, Vytauto didžiojo šaulių rinktinės vadas. Į Jungtinės Amerikos valstijas atvykau 1996 metais. Mokiausi DeGry universitete. Paskui dirbau General Motors kompanijai. 2005 metais iš šaulių, Vytauto didžiojo šaulių organizacijos nupirkau šaulių namus, pasižadėdamas išlaikyti organizacinę veiklą čianai. Po kelių metų įstojau į šaulių organizaciją ir kokių 3 ar 4 metų buvau išrinktas Vytauto didžiojo šaulių rinktinės vadu. Taip kad gana aktyviai iš tikrųjų irgi dalyvauju šauliškoje veikloje. Ir stengiamės išlaikyti šaulišką veiklą šaulių namuose, to prasme, kad liktų kažkokia tai lietuvybės dalis čianai Čikagoje, ne tik tai priemiesčiuose. Aišku, gana sudėtinga tą padaryti, bet stengiamės. Ir ką jums asmeniškai reiškia šaulių namai? Šaulių namai. Gal susirišimas su Lietuva, kad ta prasme, kad tai yra dalis mūsų laisvalaikio ir kaip mes taip palaikom ryšį su Lietuva, kaip sakant, išlaikom savo lietuviškumą. Tokiu būdu keltas, greičiausiai. Ai, nu dar aišku, finansinė, aišku, yra veikla, kadangi yra išnuomojami pokyliams ir taip ta prasme yra finansinės įplaukos dalis. Dėkui.